Seimas įteisino naują bedarbio išmokų mokėjimo tvarką. Ji bedarbiams bus palankesnė, jie gaus didesnės pašalpas, o netekus darbo, jos bus skiriamos greičiau. Užbalsavo 48, o susilaikė 33 Seimo nariai. Palankesnė bedarbio išmokų mokėjimo tvarka įteisinta, nes ateityje ketinama sumažinti išeitinės išmokas. Darbuotojams atleidimo atveju darbdavys mokės vieno atlyginimo dydžio išeitinę pašalpą. Tai tik pirmoji svarbi naujiena antradienio ekstra žiniose. Sveiki! Startavusi socialinių tinklų akcija Neikim į parduotuves 3 dienas nepasiteisino. Nors prie iniciatyvos prisijungė ir nemokamai pieną Vilniaus centre dalinantys ūkininkai, prekybos centruose žmonių netrūksta. Politologai šios socialinės akcijos nesureikšmina, tačiau tai, jog visuomenė aktyviau reiškia savo balsą, rodo augantį socialinį atsakingumą ir Lietuvą artina prie Europos. Didesnių pokyčių kiekį irgi dar nepastebime. Taip, jeigu žiūrėti ir analizuoti atskiras prekių grupės, tai vienareikšmiškai buvo, ko pirko daugiau, ko pirko mažiau. Na, dabar yra tikrai karšti orai už lango, tarkime, augo ir vandens pardavimai, ar vėlgi tai susiję, ar kažkaip nesusiję su akcija, sunku pasakyti. Druskininkų meras Ričardas Malinauskas jau nebe socialdemokratas, bet vis dar lieka Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidento poste. Iš 147 asociacijos suvažiavime dalyvavusių delegatų vos 7 balsavo už pašalinimą, 93 prieš, kiti balsavime nedalyvavo. Konservatoriai inicijavo nepasitikėjimo procedūrą, tačiau jų neparėmė net liberalų sąjūdis, nekalbant jau apie kitų partijų atstovus. Beje, ir patys konservatoriai ne visi pritarė Malinausko pašalinimui. Seimas leido koncesininkui 25 metus vystyti Vilniaus, Kauno ir Palangos oro uostus, kurių kiekvieno valdymas ir plėtra vyks atskirai, o koncesijos pabaigoje valstybė perims turtą. Nors koncesijos projektai dažniausiai nepavyksta, vyriausybė neturi jokių kitų variantų. Dėl oro uostų koncesijos projekto įgyvendinimo spręs vyriausybė. Tačiau jeigu valstybei tektų prisimti įsipareigojimus viršienčius 58 milijonus eurų, lemiama žodį tars Seimas. Koncesininku galės tapti tik įmonė atitinkanti nacionalinio saugumo interesus. Lietuvoje patyčioms siekiant rekordinės aukštumas į kovą su psichologiniu smurtu kyla prezidentūra. Valstybės vadovė Dalia Grybauskaitė registruos pataisas, pagal kurias mokyklų vadovai privalės aktyviau reaguoti į pašaipas. Tačiau patys mokiniai tokias iniciatyvas vertina dvejopai. Nors numatomos priemonės turėtų sumažinti patyčių atvejų skaičių, abejojama, ar bus pasiekta reali nauda. Jeigu tai įgyvendintų tiek švietimo ir mokslo ministerija, tiek savivaldybės, tiek švietimo centrai, tiek pačios mokyklos, mes turėtume nepriekaištingą švietimo sistemą. Tikrai, nes ant popieriaus viskas atrodo nuostabiai. Bet deja, šiai dienai vis dar vadovai ar tie patys mokytojai yra linkę aplaidžiai į viską žiūrėti, užsidėti iksiuką, kad padarė, ar prisiuką, kad kažką padarė, tačiau iš tikrųjų nesiorientuoti į rezultatą. Dar apie socialinės problemas. Kas dešimtas iki teisminis tyrimas Lietuvoje dėl smurto artimoje aplinkoje. Policijos suvestinės kasdien mirga nuo pranešimų apie smurto protrūkius, kai vyrai muša žmonas ir vaikus, o šie savo ruoštų prilupa tėvus. Gazdinančios statistikos nekeičia ir įsigalioja nauji įstatymai bei kardomosios priemonės. Tokios buitinės agresijos dažnai išprovokuoja ir kur kas liūdnesnius scenarijus vedančius prie nužudimų. Tai mėnesį apie 100-120 smurtas artimoje aplinkoje atveju. Ir ypatingai padidėjo smurtas artimoje aplinkoje atveju nuo kiekvieno mėnesio 8 iki 12 dienos, kada pradedamos mokėti socialinės pašalpos. Tai jeigu vidutiniškai iki teisminiai tyrimai dėl smurtas artimoje aplinkoje pradedami per parą 3-4, tai socialinės pašalpas, smurtas artimoje aplinkoje iki teisminių tyrimų per parą padidėja iki 10-12. Seimas pritarė viešųjų pirkimų įstatymo pataisų projektui, kuriuo siūloma naikinti iki šiol galiojančias išimtis, pagal kurias galima įslaptinti pirkimus laimėjusio dalyvio viešojo pirkimo dokumentus. Esą slapti susitarimai gali būti tarp privačių įmonių, bet ne valstybės sektoriuje, todėl sutartys turi būti prieinamos visuomeniai, kad neliktų abejonių. Ekonomikos komitetas projektus svarstys birželio 28-ąją, o nuostatai įsigalios nuo kitų metų pradžios. Į Kauną sugrįžo emigravę talentai. Kauno valstybinėje filharmonijoje skambėjo klasikinės muzikos virtuozų kūriniai, atliekami išvykusių muzikantų, kurie pasisėmė patirties užsienyje, sugrįžo į tėvynę. Koncertavo muzikai grįžę iš Pietų Afrikos, Vokietijos, Amerikos ir kitų šalių.
jau 18-ąjį kartą organizuojamas koncertų ciklas Sugrįžimas Kauno filharmonijoje sukėlė žiūrovų antplūdį. Jeigu sužavi pasaulį, tie talentai randa vietą Vokietijos, Amerikos ar Austrijos ar kurios kitos šalies orkestruose arba solistais garsiuose teatruose, tai kuliai ne, tai jie ir garsina Lietuvą. O štai sugrįždami į Lietuvą dar paskatina tą naują muzikų bangą, jaunųjų muzikų, kurie vėlgi grįžta į Lietuvą, po to ir koncertuoja. Ir pabaigoje orų prognozė. Po vasariškos kaitros sinoptikai artimiausiomis dienomis žada negausius kritulius. Trečiadienio naktį oras sušils iki 10-11 laipsnių. Bus mažai vėjuota, nelis. Įdienojus negausaus lietaus sulauks Vilniaus, Kauno ir Panevėžio regionai. Pajūrio zonoje išsilaikys saulėta. Termometrų stulpeliai stiepsis iki 18-21 laipsnio aukščiau nulio. Kviečiame sugrįžti prie karščiausios šios dienos temos prekybos centrų boikoto. Rubrikoje dienos komentaras sociologas profesorius Gintautas Mažeikis ne tik abejoja panašių protestų nauda, bet ir tikina, jog taip besielgdama visuomenė yra banali. Pirkėjas vieną dieną boikotavęs, kitą dieną sugrįš ir tai yra veikiau piarinė arba viešųjų ryšių akcija, nei susijęs su kokiais nors ekonominiais faktoriais. Šita visa kalafiorų istorija yra banalumo istorija. Banalumo istorijos laikas nuo laiko įvairiose šalise kartojasi ir jos yra gana reikšmingos. Pavyzdžiui, Sovietų sąjungos griūtis yra susijusi ne tik su iškiliais idealais, bet ir su paprasčiausi bananų vizijomis. Lygiai tokia pat kvaila žema, arba tai yra tam tikras pats žemiausias muzikinis tembras, pats didžiausias šiuo atveju banalumas, arba didžiausia košė kurią galime savo leisti, bet tie dalykai egzistuoja, jų nepašalinsime ir jie gali turėti politinės įtakos. Todėl, kad kai operuojame didžiaisiais skaičiais statistiką ir kai žmonės balsuoja, tai tada lemia ne tik didieji idealai, kurie paveikia 1-5% žmonių, bet veikia pats žemiausias sąmonės lygmuo, kuris pasireiškia bananais ir kalafiorais tam tikru ir šitas dalykas mobilizuoja masės vieniems arba kitiems dalykams, neretai populistiniams. Jeigu tai būtų vykę šitą akciją kalafioriška ar kokia nors kita ten mandarinų ar nežinau, pupelių ar morkų akcija rugsėjo mėnesį, tai šita įtaka kažkokiems tai įvykiams būtų didesnė. Šiuo atveju žinoma, kad visa šita istorija nuslops kaip dar viena mažytė banga, tam tikras raibuliavimas, kuris rodo vieną dalyką, kad atskiras grupė žmonių gali saudrinti mases bet kokia kryptimi.